Labas rytas, antradienis, išsiploviau galvą, beveik jau išdžiūvo plaukai. Yra dabar po 10 ryto, mes turim sniego, gal šiek tiek daugiau. Buvau darželį, išvažiavom kažkur po 8 ir vakar Benas grįžo, žiūriu, kažkaip keistai apsirengęs, tik su megztiniu. Be jokios maikės, be nieko, nes aš jį buvau išleidusi su vilnoniu, tokiu vilnos, merino vilnos, tokiu plonu megztiniu, štai šituo. Tai parodysiu čia kažkur kamputyje, kaip ir kodėl jis grįžo su kitu megztiniu, nes sugalvojo tiesiog įkirpti. Įkirpti. Ir pažiūrėti, ar kerpasi ne tik popierius, bet ir šitas megztinukas. Tai aš jį susiuvau šiek tiek, sutvarkiau. Nes kai jis vakar grįžo, aš sakau, kaip tu čia apsirengęs, kur tavo tas kitas megztinis. Sako, aš paprašiau Andrė, kad man uždėtų šitą. Sakau, kodėl? Nes sako, aš įkirpau. Ir aš tokia galvoju, ką? Sakau, tu įkirpai megztinį. Sako, jo. Sakau, kodėl tu taip sugalvojai? Nu, vat sugalvojo, matyt, karpė jie tenais, nes jisai būna parsineša iš darželio tokių karpinių, ten širdelės, žvaigždutės. Ir matyt, sugalvojo pamėginti įkirpti ir į šitą megztinį. Tai ir įkirpo. Tai šiandien nuvedžiau aš į darželį ir paprašiau auklytės, sakau, gal galit surasti man tą megztinį, su kuriuo jis vakar buvo, nes sakė, kad jis į jį įkirpo. Ir sakau, nu aš norėčiau pasižiūrėti, kokia ten situacija ir sutvarkyti. Tai surado tą megztinį ir sako, jo, sako, įkirptas, sako, Benai, sako, nekirpk kitą kartą. Sakau, nu mes jau pasikalbėjom, susitarėm, kad nebekirps, tai tikiuosi, kad ir nebekirps. Nu, žinot, vaikai, kas plaukus nusikerpa, kas pakarpo kažką, vat, tai rūbus, tai dar kažką. Aš atsimenu ir pati, man atrodo, buvau galbūt nusikirpus irgi sruogą plaukų. Nu. Viską mums reikia išbandyti vaikystėje, tai taip jau yra. Bet nieko, sutvarkiau aš tą megztinuką ir jam matomai patiko tas kitas, kurį aš įdėjau kaip ekstra megztinį, nes ten yra tokios didelės akys ir tokia burna su dantim ant to megztinio padaryta, tai jis norėjo, kad jam uždėtų tą. Ir jau manęs šį rytą prašė, sako, mama, ar aš galiu užsidėti tą Baby Shark megztinį. Skaubenukai, būk su tuo vilnoniu, nes sakau, su tentuotu sušalsi. Nes jam tiesiog uždėjo tą megztinį be jokios maikės, be nieko ir jis taip grįžo vakar namo. Tai įdėjau aš dar ekstra ir vilnonį tokį bliuzonėlį ir tą megztinį įdėjau, galvoju, nu gal kažkaip perrengs kitaip arba sakau, jeigu tu nori tą megztinį, tai užsidėk ant šitos plonos vilnoninės maikės. Nu, bet nežinau, ar jis suprato mano mintį. Nu, žiūrėsim, reiks paklausti vyro, kaip jisai grįš šiandieną. Nes aš šiandien važiuoju jau tikrai 100%. Šiandien važiuoju pas savo daktarą, 2 valandą turiu vizitą. Ir po to važiuosiu namo, greitai persirengsiu ir į ekstra darbą. Šiandien pasiskaičiavau, kad man liko tik 3 dienos ir bus viskas. Ir dar toks įdomus dalykas, kad 30 diena gaunasi ketvirtadienis, o penktadienis yra mano darbo diena tenai, bet aš tiesiog jau antradienį susitvarkysiu, paliksiu raktus ant stalo ir aš tikrai penktadienį jau nebevažiuosiu, nes bus gruodžio 1, jau bus kitas mėno, o kaip jinai ir sakė, kad mano paskutinė diena yra šio mėnesio paskutinė diena, 30,
diena, tai nu jau viskas, viskas. Aš būsiu mėnesį laiko atidirbus, tai nebevažiuosiu aš tiesiog penktadienį. Nežinau, gal jinai man parašys kažką ar neparašys, bet jau man kaip ir nebepriklauso, tai žiūrėsim, kaip čia bus. Tai va, šiaip reikėtų eiti golfo, išsivalyti vidų, reikėtų jį ir nuplauti, ir išsirpti, nes reikėtų dėti skelbimus ir bandyti jau jį parduoti. Nebėra ko laukti. Bet kažkaip nelabai noriu eiti aš į jį, nes yra šalta, minus 3, bet nu pažiūrėsiu, reikėtų gal eiti apsivalyti tą vidų, bet aš jau jo, nežinau, neišsisirpsiu čia. Dar savininkas vaikšto čia aplinkui, nes jisai eina ten tą kitą butą tvarkyti. Manau, bandys gal dėti skelbimus nuomoti. Nes visi daiktai iš jo yra išvežti ir jisai sakė, nori ten padažyti sienas ir panašiai. Ir tikriausiai dabar tvarko, nes mačiau čia vaikštų pirmin atgal. Ir tvarkys ir turbūt bandys dėti skelbimą, tai gali būt, kad greitų metu turėsim kažkokius tai kaimynus, kažkas galbūt išsinomos šalia mūsų. Tai va, bandysiu eiti tą golfo vidų išvalyti. Kažkiek. Nors nelabai aš noriu. Bet reikia. Apvaliau kažkiek mašiną, užkandau, greitai pirmą valandą, tai susirinksiu va daiktus, ką persikelsiu į kitą mašiną, važiuosiu gražinti tokią detalę ir važiuosiu pas daktarą. Jau tikrai, šiandieną reikia važiuoti pas daktarą, žiūrėsim, ką man pasakys ir pasidalinsiu vėliau su jumis. Detalė gražinta, turiu dar šiek tiek laiko. Einu aš čia per tokį tiltelį, kuris yra virš kelio. Iš tikrųjų įdomi tokia vieta. Štai toks tiltas. Ir apačioj mašinas važiuoja. Va, įdomi. Einu dar į kokią parduotuvę truputį pasižiūrinėti. Gal rasiu kažkokių dalykėlių Beno pusėseriams, nes reikia siuntą išsiųsti ir užsisakyti vieną siuntą. Tai bandau eiti pasidairyti kažko.
keisti dalykai, ką aš galiu pasakyti. Jėtų, aš čia paspaudžiu. Tai šiandien mano daktaras serga ir aš nuėjau pas kitą daktarą. Ir sužinojau kitų dalykų. Tai einu į mašiną, atsisėsiu ir papasakosiu viską. Nes judėsiu link namų. Tai va, nuėjau pas tokią moterį dabar, nes mano daktaras serga. Ir jinai man pasakė, pasižiūrėjusi tuos rezultatus, sako... So, this shows that you don't have any scoliosis? No. Yeah, it shows there. And nothing, no fracture or nothing like, you know, with your skeleton. Because we check with the doctor, he just checked by hand. Yes. Sometimes it's like, they can be wrong. Pas tave nėra jokios skoliozės, apie kurią kalbėjo tas kitas daktaras. Tai jūs įsivaizduojat. Iš tikrųjų, vat, aš jau nekartą įsitikinau, kad Norvegijoje medicina yra tokia labai neaiški. Tai va, esmė tokia, kad šita daktarė sako ir rezultatai sako, kad nėra jokios skoliozės. Kas ta skoliozė, tas kreivas stuburas. Aš neturiu kreivo stuburo. Nors prieš tai aš galvojau, kad aš turiu. Tai pasirodo, aš jo neturiu. Mano stuburas, sakė, yra tiesus ir viskas su juo yra gerai. Olele, olele, nu ką, aš pasitrauksiu dabar. O kur jūs fūrytės čia važiuosit? Nu, nežinau, ką man daryti, aš nematau, kur man važiuoti. Gerai, sako, varyk čia. Okei. Tai va, stuburas tiesus. Ir sako, ar tau reikia kokios ten sykė meldingo ar kažko biletenio. Sakau, nu, kaip ir nereikia, sakau, dabar visai neblogai tą nugarą. Tai sakau, tiek man ten ir beliko. Iš tikrųjų pasižiūrėjau, man liko tik 3 kartai tam ekstra darbe. Ir aš tai daktarį sakau, kad aš nusprendžiau eiti laukan iš to darbo. Nes sakau, nu pastebėjau, kad kuo toliau aš ten dirbu, tuo stipriau man tą nugarą skauda. Tai jinai sako, nu faktas, jeigu tu ten daugiau tampaisi, dirbi kažkokį vat fizinį darbą, nu tai pasitempi tu tą nugarą ir tau skauda ją. Bet, nu, nežinau, taip iš tikrųjų ir įdomu iš kitos pusės, nes, nu, kažkaip taip nebūdavo seniau, kad jau ten taip tą nugarą skaudėtų. O dabar, vat, pastaruoju metu kažkaip labai man ją skaudėdavo. Nu, tai vis tiek kažkas yra. Nu, nežinau, bet rezultatai rodo, kad to kreivo stuburo nėra. Tai matyt, tiesiog yra gal kažkoks patemtas raumuo, ar ten kažkas su tais dalykais, nes dabar aš labiau jaučiu dešinę pusę. Man labiau dešinė tą pusę skauda pačioj, tai nežinau. Tai aš jai sakau, gal vis tiek būtų gerai nueiti pas tą fizioterapeutą ir pasižiūrėti su juo kartu, kokių pratimų padaryti, kaip pastiprinti tą nugarą. Tikrai blogiau nebus, tai jinai sako, jo, sako, aš tavo vietoj tą patį padaryčiau, parodys kažkokių ten pratimų, ką tu gali daryti. Ir, nu, tiesiog stiprinti nugarą, tai turbūt taip reikės ir padaryti. Tai va, o kas daugiau, nu nieko, va, važiuoju dabar namo, persirengsiu ir reikės važiuoti tą ekstra darbą. Ir po to, kiek ten man liks, man atrodo, 2 dienos ir beliks penktadienis ir tada kitą savaitę antradienį ir viskas bus.
Tai va, tokios naujienėlės. Nežinau, įdomiai. Nes tas daktaras, sakau, man tada tikrinos, nu, jis taip su ranka žiūrėjo. Tai, oi, čia pas tave kreivas stuburas, pas tave čia tie dubens kaulai nevienodai. Nu, jis man ten pripasakojo tokių dalykų. Ir tikrai galvoju, kad eina sau, čia tikrai nieko gero. O dabar šita daktarė netgi pati dar irgi patikrino. Bet jinai iš tikrųjų kitokiu būdu patikrino. Ir jos būdas, manau, yra žymiai geresnis. Ir nu, tikrai akivaizdžiai matosi. Ji man liepia atsistoti, tada pasilenkti ir matosi iškart, kaip tas stuburas eina. Ar jis ten kažkaip krypsta, ar nekrypsta. Ir niekas ten nekrypsta. Sako, viskas pas tave yra normaliai, tiesiai. Tai nežinau, o aš tada atsiguliau ant tos tokios lovos, kur ten guldo ligonius ant pilvo. Ir jis man žiūrėjo tą nugarą kažkiek. Ir kažkaip dar ten žiūrėjo, ar mano kojos yra vienodo ilgio. Dabar man juokas ima. Bet taip. Tai va. Ir va, tokia diagnozė. Tai... Nu, gal ir gerai, kad vat, teko pas kitą daktarę nueiti, nes tikrai daktarai labai čia yra skirtingi ir vieni turi daugiau patirties, kiti mažiau, kiti mato kažkokias problemas, kiti vat, kitokias problemas mato arba jų nemato, tai nežinau, atrodo eini pas daktarą, kad pažiūrėtų, kas tau yra ir paskui gali išeiti va su kažkokiom tokiom naujienom nemaloniom arba maloniom. Ir žinokit, čia va taip ir yra, pas ką papulsi, tą ir išgirsi. Jau čia ne iš vieno girdžiu ir taip jau čia yra. Tai iš tikrųjų gerai, kad man dar tą nuotrauką vat, paskyrė pasidaryt, nes ta nuotrauka vis tiek irgi parodė tą stuburo padėtį ir vėliau va dar kita daktarė apžiūrėjo. Tai, nu, pasirodo viskas mano stuburui gerai. Viskas, užtenka pliurpt, važiuoju persirengt ir reikės judėti darbuotis. Važiuoju namo, dar buvau parduotuvėj čia prie namų. Pučia tas vėjelis man čia labai. Reikia truputį prisimažinti. Tai pardavėja man sako, oi, gražus nagai kokie. Sakau, ačiū, tai taip maloniai pasakė komplimentą. O kai aš žinau, kad pati nagus dariausi, tai nu, fainai iš tikrųjų. Matosi, jinai tokia kita tautė, iškart matosi, nes tokia labai juodi tokie plaukai, visada taip aukštai susirišus tos plaukus ir visada taip akis ryškiai juodai pasidažiusi. Nu, iškart matos, kad nenorvegė ir kad iš kažkokios kitos šalies iš tikrųjų. Bet, nu, faina, kad kiti žmonės nepagaili komplimentų ir pasako, o ypač moteriai. Tai čia gal pirmas kartas, gal ir ne pirmas kartas Norvegijai, kad taip kažką pasakytų. Mes, kai buvom kažkada Amerikoje atostogose, tai ten iš tikrųjų ta tokia ir yra jų kultūra, kad jie negaili pasakyti komplimentų. Ir bet tada, kai aš pirmą kartą išgirdau, man atrodo, ko? Nes aš tiesiog buvom mes su vyru eilėj parduotuviai paprastoj. Ir aš kaip tik buvau nusipirkus tokią suknelę, ilgą gėlėtą tokią.
irgi iš Amerikos, aš ją ir pirkau iš tokios Ross parduotuvės, ten mūsų buvo topinė parduotuvė, nes ten galėjai rasti visko ir nebrangiai. Ir ta mergina, taip tiesiog pro šalį eidama, taip priėjo prie manęs ir sako, kaip tu gražiai atrodai, kokia graži tavo suknelė. Ir aš taip, oh, thank you, ir tokia galvoju, kas čia buvo. Tai va, jie kažkaip mėgsta iš tikrųjų pasakyti tą, ką galvoja. Gal kitiems atrodo, kad... Nu, čia kažkiek dirbtina ir tos šypsenos amerikietiškos ir tie tokie pasisakymai, bet, nu, jie tokie kažkaip ką galvoja, tą ir sako ir, vat, nesunku pasakyti komplimento. Ir kaip fainiai iš tikrųjų nuteikia dieną, tai galėtumėm dažniau vieni kitiem taip sakyti. Nu, viskas, grįžau namo. Reikia dabar prisiparkuoti ir šiaušiu į dušą ir reiks šokti lovą, rytoj į kitą darbą važiuosiu. Tai ką, susitiksim rytoj. Labas rytas, šiandien trečiadienis, tai galvoju, kur čia jums pasidėt dabar. Atsispindi šiek tiek čia spinduliukai nuo lempos, bet ir mano ausis vėl šviečia. Tai va, ką norėjau pasakyti, kad dėl tų vlogmų, tai... Dalykas toks, kad mes turbūt gruodžio antrą, čia bus savaitgalis, važiuosim į tą turbūt vieną iš tų trejų namelių, kur buvom čia išvažiavę prieš visą žiemą, prieš visą sniegą, rudenį, tai ten nėra ryšio, tai vien dėl to vlogmai striks. Tai iškart pranešu, bet šiaip stengsios galbūt tikrai kuo dažniau įkelti, galbūt nepavyks kiekvieną dieną, nes vis tiek bus man ir daugiau darbo, kadangi išeinu iš savo ekstra darbo, tai menedžerė sakė, pridės daugiau darbo pačioj Zarai daugiau valandų. Tai kas gausius, tai turbūt kažkokie rytiniai filmavimai ir filmavimai po darbo. Tai galbūt neprižadu kiekvieną dieną, bet tikrai stengsiuos dažniau, plus kaip ir vat išvažiuosim tenais į tą namelį tikriausiai, tai ten nėra ryšio, tai jau tikrai negalėsiu neįkelti video nieko, nebent turi važiuoti ten kažkur arčiau miesto, gaudyti internetą ir kelti video ir susisiekti su žmonėm. Nu, tai žiūrėsim, kaip bus, bet tikrai pasistengsiu kelti dažniau. Tai va. O dabar ruošiamės, darom pusryčius, važiuosim į darželį ir važiuosiu į darbą. Baigiau darbą, persistačiau mašiną, kad nekapsėtų pinigai. Reikia eiti pažiūrėti. Beno pusėseriams gal rasiu suknytas arba dar kažką. Ir varysiu Beno pasiimti. Pasiėmiau kavytas ir sumuštinį, šiek tiek čia pasižiūrėjau tų robelių, bet Benuko kumas sako, nepirktų tų suknelių, nes jie planuoja gražią kalėdinę fotosesiją.
tai galvojau, būčiau prigriebus, bet nu dar nesusiderinu, ką rengsis, tai tiesiog nupirksiu kažkokias gal pižamytas. Jau buvau prieš tai pasižiūrėjęs, visai tokios fainos, mielos, tai įdėsim Jozus Marija, įdėsim dovanų, varo čia pipėc, kaip autostradai. Nu ką, lipu į mašiną ir varau link darželio. Čia Beno pusėsirėms yra, viena mažesnė, kita didesnė, apyrankė, plaukų sektukai, pižamytė tokia, kelnytės ir knygutė. Tai va, reikia supakuoti. Benas piešė taip, kaip mamą parodė. Čia jau tatūruotę turim. Šokoladai, marmeladai. Pilvas. Rankytė viena. Taip. Delniukas. Pirštukai. Taip. Teisingai, užteks 5 pirštukai, kita rankytė. Aha, nieko tokio. O čia didelė ranka. 1, 2, 3, 4, 5, viskas. 5 pirštukai, užteks. Kur kojytės? Kojytė viena, kopėdutė, kojytė antra, pėdutė. Dabar akytė viena, akytė dvi, nosytė, šypsena. Vau, žiūrėkis, kokie gražus, tu šaunuolis. Tau reik nusiprausti šokoladus. Ką dabar piešim? Man keliuką vien. Dar čia va piešim aukštai.